antroji ataka šiandieną. Simas Buterlevičius Aurimui Adomaičiui blokuoja jo metimą Artūras Valeika. Tai buvo Vaidui Čepukaičiui. Pastebėtas jis laisvas, tačiau nepataiko, o dabar atlieka nesėkmingą perdavimą. Leonavičius perima kamuolį, vienas prieš vieną žaidžia su Gintaru Kočiuliu ir sėkmingai tai daro. Ir tenka toliau dirbti gynyboje, 24 naujos sekundės. Toni bet komandos ataka ir blokuoja Povilas Butkevičius Mindaugo Lukauskio metimai. Tačiau Toni bet rotacija, Toni bet žaidėjų parinktis ir Leonavičius. Gražus jo prasiveržimas ir Artūras Valeika. O čia paskutinysis Nevėžio bandymas, iš toli nepataiko Gintaras Leonavičius, atkovojo kamuolį Linkevičius, dar lieka sekundė metimui savo aikštės pusės ir metimas yra taiklus. Martynas Linkevičius, kokia vinį sega. O čia Mindaugas Lukauskis užmiega, Gintaras Leonavičius perimo kamuolį ir kalo jį iš viršaus. Tauras Jogela prieš Gintarą Kadžiulį. Pamato Pavelą Butkevičių po krepšių ir šis kalo kamuolį iš viršaus. Eliminuoti, o štai čia Pavelas Butkevičius atkovoja kamuolį, tačiau vagė jį Mindaugas Lukauskis ir Artūras Valeika krauna. Žmogus, kuris gali tą žaidimą sutvarkyti. Aišku, rezervų yra, kaip ir kiekvienoje komandoje.